Viskas susapnuoti dar kartą. Pirmas skyrius. Senas sieninis laikrodis. Tik tak, tik tak, tik tak. Niekad nekeisdamas, jau iki gyvo kaulo įkyrėjusios melodijos skaičiuoja laikas senas sieninis laikrodis, pakabintas virš mano lovos. Toks rimtas ir susikaupęs, tarsi bijotų suklysti ir sumaišyti tik su tak. Visada žinantis ir užtikrintai galintis pasakyti, kiek yra valandų. Dabar taip pat įkyriai badė akis rodinamas, jog jau beveik 7 valanda ryto. Taip tuoj, kaip ir kiekvieną eilinės dienos rytą turėtų prasiverti kambario duris ir pro susidariusią tarpą kyštelti mamos galva. Dar nesušukuoti ilgi šviesūs plaukai, krentantis ant jos mieguistų ir pavargusių akių, bei kupinas susirūpinimo veidas mane visada priverčia nusišypsoti ir pakviesti ją į vidų. Tuomet jį tyliai lyg fėjai skrieja į kambarį ir uždariusi duris prisėda ant lovos krašto. Dar tik spėjusi užsimesti rausvą chalatą ir įsispirti baltas pūkuotas šlepetes jį jau čia, tarsi bijoti, jog aš kur nors pabėgsiu. Deja, kad ir kaip norėčiau, jau nebegaliu to padaryti. Dabar ir nuo lovos pakilti be kitų pagalbos yra gana sudėtinga. Atrodo, dar taip neseniai laksčiau tartum viesulas ir galėjau įkopti į bet kurį kalną, o dabar štai guliu prirakintas prie lovos ir klausausi laikrodžio tiksėjimo. Kiekviena nauja diena vis labiau darosi panašesnė į praėjusią ir kartais atrodo, kad gyvenimas virto viena niekaip nesibaigiančia diena, kurią jau žinau atmintinai. Keisčiausia, kad tos lemtingos dienos, kuri mano gyvenimą uždarė laiko spąstuose, beveik nepamenu. Prisimenu tik, kad susiginčiau su Tomu, kiemo draugu gyvenančiu priešais mūsų daugiabutį, katras iš mūsų esam drąsesnis. Niekam nebūčiau leidęs abejoti savo drąsą, tad pasakiau, kad įlipsiu į velnio špygos viršūnį ir pasikabinsiu žemyn galvą. Velnio špygą mes vadiname seną beržą, įleidusi šaknis į upės skardžio kraštą. Kai jis čia išdygo, matyt, skardis dar nebuvo taip paplautas, nes senasis beržas augo pasiviręs upės link mažų mažiausiai 45 laipsnių kampu ir iš toli kažko priminė suraityta špyga. Nieko nuostabaus, pasakysite, visko pasitaiko gamtoje ir aš jums pritarsiu. Tačiau šis beržas traukė visokius nutrūktgalvius, norinčius išbandyti save ar tiesiog siekiančius pasirodyti prieš kitus. Aukštame skardžio krašte siūbuojantis tarytum bevirstęs beržas ir po jos sraunios upės šniokštimas ne vieną drąsuolį atbaidydavo nuo tokios idėjos kaip mano. Ne kiekvienas ryždavosi į beržą bent pabandyti įsiropšti. Visada buvau nutrūktgalvis, tai padėjo pelnyti pripažinimą bendramžių, o neretai ir vyresnių draugų tarpe, bet tai mane ir pražudė. Toliau prisimenu tik, kaip sėdžiu beržo viršūnėje, kur grėsmingai siūbuoja, o žemė atrodo taip toli, jog užgniaužia kvapą ir aš galvoju, jog esu didžiausias pasaulyje užsispyręs kvailys. Po to pabudau rajono ligoninės traumatologinio skyriaus palatoje. Smarkiai skaudėjo galvą ir viskas sukosi lyg karuselėje, o palatos baltuma rėžė akį ir verste vertė užsimerkti. Kai akis apsiprato su šviesa, nužvelgiau patalpą, kurioje buvau. Nieko ypatingo, įprasta ligoninės palata. Pagalvojau ir pabandžiau atsisėsti, bet man nepavyko. Jaučiausi, lyg būčiau visas sugipsuotas, išskyrus mano akis, kurios vienintelės galėjo laisvai judėti. Tuomet pastebėjau mamą, sukniubusią kėdėje šalia lovos ir išsigandęs ją pašaukiau, bet iš karto to pasigailėjau, nes jis staiga krūptelėjusi ir apkabinusi mane ėmė verkti. Tai buvo jos bausmė man. Ir tas žudantis kaltės jausmas prieš ją, prieš abu tėvus, neišnyko ligi šiol. Netrukus matyti išgirdęs triukšmą įlėkė ir tėtis. Jis buvo ką tik atvažiavęs iš savo darbovietės, net nespėjęs persirengti ir tikriausiai išsiprašė paleidžiamas anksčiau. Išvydęs, kas vyksta, priėjo prie mamos ir ją apkabino, o mama įsikniaubė jį. Jis paklausė, kaip aš laikausi, ir tai buvo vienintelė jo žodžiai ištarti man tą dieną. Tik vėliau sužinojo, jog tikras stebuklas, kad apskritai likau gyvas ir kad niekada nebegalėsiu vaikščioti. Aš nukritau. Tik tak, tik tak, tik. Tarytum šaipas iš manęs ir visų mano svajonių įdėmiai žiūrėdamas į mane nuo sienos senas laikrodis. Iš pradžių draugai dar užeidavo, bet aš jų niekada nenorėdavau matyti. Tiksliau nenorėjau, kad jie matytų mane tokį. Net 14-ais savo gimtadienį nešvenčiau vienas. Na, ne visai vienas. Su laikrodžiu. Žinoma, mama norėjo bent simboliškai paminėti šią dieną, bet aš uždraudžiau net priminti man ją. Keista. Tačiau Tomas taip niekada ir neužėjo. Keiktas laikrodis, jis tikrai iš mane šaiposi. Kvailiai, gal aš ir negaliu vaikščioti, bet tu niekada nebuvai išsimušęs iš savo kvailo ritmo ir kai tik pradėjai taip sėti, taip ir eini savo vieninteliu ir nesibaigiančiu ratu. Robertai, tu nemėgi? O, mama, tu mane išgazini. Nagi, užeik, nestovėk ten prie durų.
Antras skyrius - keistas sapnas. Pagaliau vakaras. Dar viena diena, tarsi šimtas kitų matytas filmas, baigėsi. Tikriausiai net sieniniam laikrodžiui ji nebuvo įdomi. Žinoma, dėl to kaltas tik aš. Taip man dar reikia laiko, kad galėčiau susitaikyti, jog visą gyvenimą teks praleisti invalido vežimėlėje. Susitaikyti, kad jau netapsiu garsiu krepšininku ir iš vis niekada nebegalėsiu gyventi taip, kaip būčiau galėjęs. Begalinė tuštuma, susidariusi manyje, palengva veržėsi išorin ir baigė mane praryti, nusineždama su savimi viską - mano mintis, norus, svajones. Mano pasaulis mirė ir man belieka pastatyti naują. Tik nežinau, ar pajėgsiu, net nežinau, ar noriu tai padaryti. Blanki mėnulio šviesa, vos prasiskverbianti pro nepilnai užtrauktas užuolaidas, neleido kambariui paskęsti visiškoje tamsoje. Ji mane ramino. Ir nei nepajutau, kaip akis užsimerkė, nuneždamus į tikrą, į kitą tikrovę. Kai pabudau, pirmoji mintis atėjusi į galvą buvo ta, jog greičiausiai miegojau iki pietų, nes ir net merkęs jau akių jaučiau, kaip saulės spinduliai švelniai glosto veidą. Tikriausiai mama, radusi mane mieganti, nenorėjo žadinti. Ji tik atitraukė užuolaidas ir paliko pusryčius ant staliuko prie lovos. Keista, bet visiškai nejaučiau jokio noro atsimerkti. Mielai dar būčiau nusnaudęs, bet dėmesį patraukė keistas sienio laikrodžio tiksėjimas. Jis man tai buvo įstrigęs atmintin, jog bet kada ir bet kur būčiau galėjęs jį atpažinti. Ir dabar aš aiškiai girdėjau, kaip kažkas virš lovos tiksi, bet tikrai ne mano sieninis laikrodis. Palengva pradėjau atmerkti akis, tačiau saulė švietė ryškiau negu tikėjausi ir teko jas pridengti ranka. Negali būti. Ne, tai neįmanoma, sušukau nustebęs. Vaizdas, kurį pamačiau, buvo vertas tų žodžių. Kambario sienos ir lubos kažkur dingusios, o virš manęs linksmai žaidė debesys. Keletą minučių guliau nejudėdamas ir žiūrėdamas aukštyn. Kad ir keista, buvo labai gera. Seniau dažnai taip leisdavau laiką. Man patiko debesys, patiko dangus ir šilta saulė. Kas kartą suradęs kokią ramę vietelę ir išsidrėbęs žolėje valandų valandą stebėdavau, kaip didžiuliai balti pukuoti vatos gumalai žaidžia gaudynės. Dabar buvo kitaip. Debesis kaip įprasta judėjo lėtai, tačiau šį kartą atrodė, kad jie patys renkasi judėjimo kryptį. Čia mintis nutraukė tas pats laikrodžio tiksėjimas, kuris ir privertė atsimerkti. Pasukau galvą garso link ir viskas, ką sugebėjau ištarti, buvo nieko nesakantis. Taip. Tas pats senas sieninis laikrodis, vis dar pakabintas, tačiau jau ant jauno berželio šakos ir nors nebuvo jokio vėjelio nirtingai suposi. Kas vyko po to? Tiesiog neįtikėtina. Tai ką, tinginiai, pagaliau pabudai? Gerai tau, guli savo išsidrėbęs, o kai kas turi kabėti pakabintas už kupros, bertė lyg žirnius išbėrė sieninis laikrodis. Taip, mano sieninis laikrodis. Kol aš mirksėjau visiškai netekę sąmo, jis rodinamas savo mažytį kumštį dar pridūrė. Nagi, kelkis ir padėk man. Noriu pagaliau savo kojomis pajusti žemę. Ko žiūri čia išsižiojęs, negi nematai, kad negaliu atsikabinti, kad bijau nukritęs sudušti. Juk aš negaliu vaikščioti. Pravablenau po nosimi ir pagalvojau, kad tikriausiai išprotėjau, jeigu jau kalbosi su laikrodžiu. Ką? Ką ten burbi panosėje? Tu turbūt nori, kad rizikuodamas sudužti pats nusikabinčiau nuo tos prakeiktos šakos. Turėk bent truputėlį sąžinės. Suprantu, gal aš kiek ir persudžiau taip iš karto tave užsipuldamas, bet suprask ir mane, kabėti ant šakos ir gulėti lovoje nėra tas pat. Tačiau tu juk laikrodis, tai nesąmonė, to negali būti. Čia tikriausiai pavėluotas smegenų sukrėtimo pasekmė. Kalbėjau garsiai, viską sakydamas girčiau savo nei šiam keistam pašnekovui. Netgi įsignybau į ranką, kad įsitikinčiau, jog nesapnuoju. Ir matyt persistengiau, nes iš skausmo nesurikau. Ai, nesąmonė, tai negali būti tikra. Klausyk, tu jau pradedi mane nervinti. Jeigu tu nepašoksi iš lovos ir nenukabinsi manęs, aš dainuosiu. Taip, aš dainuosiu ir patikėk manimi, tai nėra pats maloniausias garsas. Jei tau kada buvo smegenų sukrėtimas ir po jo atsipeikiai, tai greit patirsi tokį, po kurio jau nebeatsigausi. Ar negirdėjai, ką sakau, tu senas rūdies laikrodį, aš negaliu vaikščioti, supranti? Laikrodis manęs tikriausiai nesuprato, nes dar
Nebaigus aiškinti, pradėjo spiegti lyg išprotėjęs. Jo skleidžiamas garsas tikrai nebuvo pakenčiamas. Keisčiausia, kad jis tai išdrįso pavadinti dainavimu. Aš užsikimšau ausis, bet vis tiek girdėjau laikrodžio klyksmą. Kol galiausiai jis liovėsi ir visas užkimęs, gaudydamas orą, vėl kreipėsi į mane. Tu manai, kad gali kalbėti su laikrodžiu, o vaikščioti ne? Netgi aš, sieninis laikrodis, turiu kojas ir galėčiau jumis pasinaudoti, jeigu tu tik mane nukabintum nuo šio kvailo medžio. Gerai, aš tau tuo įrodysiu. Nebaigiau sakyti, kad negaliu vaikščioti. Kai nusimečiau antklodę, mano kojos kaip ir seniau, kai dar nebuvau suluošintas, man pakluso. Atsisėdau ant lovos krašto ir tarsi koks beprotis pradėjau jas gnaibyti. Seniau man tai nebūtų patikę, bet dabar nebegalėjau atsidžiaugti, kad skauda. Pašaukau nuo lovos ir padais pajutau švelnę pievo žolę. Man jau nebebuvo svarbu, jog tai neįmanoma. Širdis taip smarkiai daužėsi, tarytum būtų pasirengusi bet kurią akimirką iššokti iš krūtinės. Galvos vaigu iš laimės ir aš pasileidau bėgti. Nebuvo svarbu, kur bėgti. Bėgau, bet tikslo bėgau, mėgaudamasis pačiu bėgimu. Likiau kiek kabindamas, tarsi mane kas vytųsi ir bandytų iš manęs atimti mano kojas. Vienintelė mintis sukosi galvoje. Kaip gera yra galėti bėgti. Ei, o kaip aš? Mane užmiršai, šaukė kažkur toliu už manęs likęs sieninis laikrodis, bet aš jo nebegirdėjau. Nežinau, kiek tai bėgau, tačiau pavargau negreitai, o po to kritau ant žolės ir ilsėjausi žiūrėdamas aukštinį dangų, kaip žaidžia debesis. Neįtikėtina, kaip seniai tai buvau daręs, ir net nesvarbu, kad debesis atrodė ir judėjo neįprastai, dabar jie buvo įdomesniai, bet kada anksčiau. Žiūrėjau jas ir mintimis plaukiau draugę su jais. Kažin kiek dar būčiau taip gulėjęs ir svajojęs, bet netikėtai iš kažkur oro atskrido kikenimas mano ir mane nuleido ant žemės. Atsisėdau ir įsiklausiau. Kikenimas liovėsi. Apsidariau aplinkui, bet nieko neįprasto nepastebėjau. Mane supo pievo, o netoliese stūksojo porą berželių ir sena obelis. Viską nužvelgęs nusprendžiau, kad būtų neblogai sukrimsti vieną kitą obuliuką. Atsistojau ir nuėjau prie obels, jos šakos buvo neaukštai. Didelį prinokę oboliai taip ir prašantys, kad juos kas nuskintų, lenkė šaką žemyn ir man nereikėjo pasistiepti, kad juos pasiekčiau. Tačiau vos tik ištiesiau ranką vieno jų link, obelis prakalbo žmogaus balsu. Kas sau manai? Gal čia tavo oboliai, kad ruošės juos skinti? Išgirdęs piktą balsą iš pradžių, kiek išsigandau, bet vėliau prisiminiau kalbantį laikrodį ir vis dar nedrąsiai paklausiau. Ar čia ir obelis kalba? Kalba, nekalba, jokio skirtumo, nes oboliai ne tavo, neatlyžo obelis. Beje, damos akivaizdoje rodytis tik su pižama nemandagu, priminė jį, kad esu neapsirengęs. Tai manęs netrikdė, nebuvau iš draugių, o jos pastaba mane tik suerzino. Nuo širdžiai atsiprašau ponios, bet tai naujausias mados klyksmas. Šį kostiumą, kurį jūs atsiprašant pavadinote pižama, man siuvo pats, pagal užsakymą pats vienas garsiausių pasaulio dizainerių. Niekada neieškojau žodžio kišenio, tad šį kartą taip pat nepasimečiau. Nesu nusiteikusi prieš šio laikinę madą, bet man atrodo, kad jūs jaunuoli buvote apgautas. Nes čia tikrai pižama. O gal jūs visada vaikštote basas? Nesutriko ir mano pašnekovė. Tikrai taip. Matote, aš propaguoju sveiką gyvenseną. O tai šiais laikais irgi madinga. Et ką aš čia kalbu, argi jūs su amžiaus ponia galėtų nusimanyti apie madą? Nežinau, kuo čia dėtas mano obels amžius, bet tu tikrai talentingas melagis. Jokdamas iš obels iššoko maždaug mano amžiaus mergaitė. Ji buvo apsirengusi gana paprastai, marškinėliai, sportinės kelnės ir sportiniai bateliai. Šviesūs ilgi plaukai, didelė žydros akys ir mėla šypsena, kuri priminė mamą. Ji man pasirodė graži. Kučios poksai išsižiojas, negi niekada nematei mergaitės. Ką? Tiek ir tai stengiu pasakyti. Mano iškalbos menas staiga dingo. Žodžiai užstrigo gerklėje ir pajutau, kaip kaista ausys ir skruostai. Ar tik nerausti? Matai, tik su medžiais bendrauji. Na ką tu, aš tiesiog laukiu atsiprašymo. Pareiškiau pagaliau atsitokėjęs. Ko? Nežinau, kodėl turėčiau tavęs atsiprašyti. Nes nieko tokio, dėl ko reikėtų gailėtis, nepadariau. Juk ne aš ketinau pavogti obolį. Iš kur aš galėjau žinoti, kad čia tavo obelis? Na, tu tikrai žinojai, kad ji ne tavo. Nebesugalvojau, ką atsakyti, ir tai mane pykdė. Mes kurį laiką stovėjome ir tiesiog žiūrėjome vienas į kitą. Na tiek to, viskas, užmirškim. Mes ne tai pradėjom. Aš Laima. O kuo tu vardu?
prisistatė jį ištiesdama man ranką. Robertas. Pasakiau ir nedrąsiai spustelėjau Laimos ranką, bet kai norėjau ją paleisti, pajutau, kad ji mane vis dar laiko. Malonu susipažinti, bet kodėl niekada tavęs čia nemačiau anksčiau? Atrodo, skersai išilgai esu išnaršiusi savo salą. Aš čia pirmą kartą. Truktelėjau, stirpėjau savo ranką ir Laima ją paleido. Tiesą pasakius, net nežinau, kaip čia patekau. Vakar, kaip ir visada, užmigau savo lovoje, o pabudau jau čia. Šie žodžiai nuskambėjo ne taip kvailai, kaip tikėjausi. Nustabu, emocingai šūktelėjo ji ir tai mane vėl suglumino. Dabar aš nebūsiu viena ir mes galėsime žaisti drauge. Aš nežaidžiu su mergaitėmis, beje, žaidžia tik vaikai. Jis šiek tiek sutriko, bet kiek pagalvojusi apsisuko ir vėl įsiropštė į savo obelį. Atleisk, kad nepastebėjau, jog tu jau suaugęs. Linkiu sėkmės ieškant tokių kaip tu, suaugusiu. Laima tai pasakė, kai jau buvo pasislėpusi tarp šakų obels viršūnėje ir aš į ją vos begalėjau žiūrėti. Žodis suaugęs iš jos lūpų nuskambėjo kažkaip pašaipiai ir aš pasijutau gana kvailai. Stovėjau lygi bestas ir nežinau, ką toliau daryti. Paskui apsisakau ir netaręs nežodžiu nuėjau. Iš pradžių vaikščiau tiesiog šiaip savo. Vėliau pasidarė įdomu, kokia čia vieta ir nusprendžiau ją apžiūrėti. Nors buvau šioje vietoje pirmą kartą, viskas atrodė pažįstama ir artima. Tarsi čia jau būčiau ne kartą svečiavęsis. Krūmai, keletas medelių ir pieva, na dar nedidelė kalva, ant kurios palikau lovą ir jos papėdėje tekantis nedidukas upeliukas. Štai ir visas mane supęs gamtovaizdis. Kai apsižvalgiau, pasakau peliuko link. Prie jas nustebau, kad jis kur kas didesnis negu atrodė iš tolo. Greitai atsiraitojau pižamos klešnės ir įbridau į vandenį. Maloni vėsa apgaubė kojas. Bradžiau ir vis galvojau, kaip čia galėjo nutikti, kad atsiradau šioje keistoje vietoje, kol galiausiai nusprendžiau, jog numiriau. Ir patekau į dangų. Gaila tik mamos su tėčiu, jiems dabar turėtų būti labai skaudu. Mąsčiau aš. Kiek pabraidęs išlipau į krantą, nes kojas jau pradėjo gelti. Atsisėdau ant smėlio. Ir jau apie nieką negalvodamas mėgavausi saulę. Kadangi netoliese buvo keletas mažų akmenėlių, rinkau juos ir mėčiau į upeliuką, klausydamasis kaip tykšta vanduo. Galiausiai viskas atsibodo ir aš pakilau, ketindamas grįžti ant kalvos, bet čia pastebėjau kumščio didumo akmenį ir nusprendžiau jį taip pat nuprausti upelyje. Mano nuostabai, vos tik jį paėmiau į rankas, tas pradėjo šaukti. Gelbėkit, žudo skandina, už ką man taip? Pirštai patys atsigniaužė ir akmuo nukrito ant žemės. Paprasčiausias akmuo su manim kalbėjo. Jau turėjau būti pripratęs prie tokių surprizų, tačiau vis tiek sutrikau ir tik sumikčiau. Atsiprašau. Ai, kaip man skauda, dėjavo akmuo. Ką tu savo manai, jeigu aš mažesnis už tave, tai gali mane mėtyti, kur papuola. O jei kas tave paimtų ir pakėlęs aukštyn, numestų ant žemės. Pažiūrėčiau, kaip tu jaustumeis. Išsigandau, jog tikrai būsiu akmenį užgavęs ir pasilinkiau prie jo. Ar tau viskas gerai? Aš tikrai nenorėjau tavęs sužeisti. Išgazdini mane, tai ir išmečiau. Taip, tikrai. Įdomu, kuriam galui tu mane pakėlė nuo žemės. Ar tik nenorėdamas įmesti mane į šitą didžiulę upę, o gal manai, kad akmenys gali plaukti? Paklausė pričiupdamas mane akmenukas. Aš nežinau, nežinojau, kad tu gyvas. Tu tikriausiai genijus. Manai, jeigu negalėčiau kalbėti, tai būčiau negyvas. O jei ir taip, kokia teisė turi svaidyti kitus, kur papuola? Pirmą kartą gyvenime man moralas skaitė akmuo. Atleisk. Aš čia naujokas ir man viskas kol kas neįprasta. Gerai jau gerai, tau atleista, o dabar pakelk mane. Nuo žemės tik švelniai ir nesugalvok išmesti dar kartą. Čia žemė pernelyg kieta. Kimip įmanydamas atsargiau paėmiau akmenį į rankas ir akimis ėmiau ieškoti vietos, iš kurios buvau jį pakėlęs. Tačiau, kai pasukau jos link akmuo, ir vėl mane užsipuolė. Ką dabar darai? Aš juk nesakiau, kad noriu būti padėtas į ankstesnę vietą. Aš jau išgulėjau šitą vietą, dabar geliančiam mano kūnui jį per kietą. Aš pamaniau, kad... O tu mažiau manyk, anksčiau taip pat pamanėjai, kad neprašal būtų mane pasvaidyti, o matai, kas iš to išėjo. Žinoma, aš galėčiau gulėti bet kur, juk esu tik akmuo, mažas, vargšas akmenėlis, kuriam dabar dėl kažkieno kalties pirštais nerodysim, gelia visą kūną. Gerai jau, gerai, kur tave padėti? Matai, štai ten, porą žingsnių į dešinę, yra toks mažas dailus smėlio kauburėlis.
Parausk jame duobutę, kad man būtų patogu ir padėk mane ten. Viską padariau, kaip jis prašė, kad greičiau atsikratyčiau to įkyrių akmenį ir jau ketinau eiti savo, bet tas įsijautęs į aukos vaidmenį niekšelis vėl šaukė. Kur jau dabar bėgsi? Neaugi ketini palikti vargšą ligonį vieną. Ko dar nori iš manęs? Norėčiau, kad pasiemtum iš upelio keletą gurkšnelių vandens ir padėtum numalšinti man troškulį. Vos nelekti nulikiau prie upelio ir pasisėmęs pilnas rieškutės vandens nunešiau jam tam įkyruoliui. Kaip čia tave reikėtų dabar pagirdyti? Įpilk man truputėlį vandens į burną, kai aš išsižiosiu. Ir tie. Kai tik akmuo išsižiojo, supyliau viską, ką turėjau, ir jis vos nepaspringo. Atsikosėjęs to ėmė dejuoti. Ai, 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 skandina! Ko čia dejuoji, niekas tavęs neskandina. Pyliau vos porą gurkšnelių. Ne visų burnos tokios didelės kaip tavoji, tikriausiai pusės statinės galėtum ją susiverst. Per tave smėlis po manim sušlapo ir pasidarė nepatogus. Dabar turėsi pernešti mane į kitą vietą. Tu jau man nusibodai. Smėlis po kiek laiko išdžios, beje, aš jau iššalku ir neįsivaizduoju, ką čia galima būtų suvalgyti. Ei, ei, ko čia dabar taip įsistebėlė į mane? Aš akmuo, o akmenys tikrai nevalgomi. Eik pasieškok kokių šaknų ar žolės užkrims. Taip, paprasti akmenys nevalgomi, bet jie ir nekalba. Taigi, ką gali žinot, gal tu man visai patiksi? Pasakiau tai pasilenkęs ties juo, o kad mano ketinimo atrodytų įtikinamesni, kelis kartus sukaukšėjau dantimis. Norėjau jį pamokyti, bet visai nesitikėjau, kad tas niekšelis taiga pašoks ant savo kuo tikriausių kojų ir pasileis bėgti šaukdamas. Mama, mamyte, gelbėkit žmogų, mama, gėdra! Šis vaizdas iš šalies bet kam turi atrodyti juokingas, bet aš vis tiek nustebau išgirdęs jau pažįstamą juoką. Tai buvo Laima. Ji tikriausiai mane slapčia sekė ir dabar išlindusi iš už medžio stovėjusių netoliese kvatojo susiejimusi už pilvo. Akmuo išgirdęs jos juoką, pasuko link Laimos ir dar vis plyšaudamas riktelėjo. Laima, gelbėk, ta žmogėdra nori mane suvalgyti. Šok pas mane, Jonai, pasikvietė akmenį. Akmuo striktelėjo tiesiai Laimą į glėbį, o ji nešina juo pasuko link manęs ir vis dar kikendama šūktelėjo. Gražiai tu pamokė Joną. Jam kartais reikia tokių pamokų. Įdomu, kam čia kokių pamokų reikia. Tokie kaip ta žmogėdra turėtų būti uždaryti narve, pasipiktino akmuo. Nejaugi mane sekėjai, paklausiau jos, stengdamasis nutaisyti kuo piktesnį toną. Man nereikia nieko sekti, kad žinočiau, kas vyksta mano saloje. Pavyzdžiui, galiu lažintis, kad ant šios kalvos augančio berželio kabo kažkienas sieninis laikrodis, priminė jį, kad visai užmiršau nukabinti nuo sienos savo laikrodį. Visai iškrito iš galvos. Tikriausiai jis mane jau 100 kartų prakeikė ten pasilikęs vienas. Tai me, pažiūrėsim. Ji padėjo akmenį ant žemės ir ištiesė man ranką. Akmuo baisiausiai niurnėdamas, kiek pabėgėjo pirmin ir kai mes pasukome kalvos link, jis visą laiką ėjo priekyje išlaikydamas saugų atstumą. Matyt, vis dar baiminosi, kad galiu jį suvalgyti. Nors truputį nejauku, tačiau gera buvo eiti su Laima susikibus už rankų ir nieko nesakyti. Gal ilgai dar būčiau taip tylėjęs, bet man knietėjo paklausti. Kokia čia vieta ir kodėl tvirtini, kad tai sala? Aš nemačiau vandenino. Na, tai nėra tokia sala, kaip tu įsivaizduoji. Bus lengviau paaiškinti, jei užliksime į kalbą, nes kitoje jos pusėje matyti salos kraštas. Gerai, tuomet paskubėkim, paraginau ją ir pasileidau bėgti. Nors skodžiau, kiek įkabindamas Laimą neatsiliko, Jonas atsigręžęs pamanė, kad jį vejėmės ir taip pat ėmė bėgti, bet mes jį greitai pavijome ir aplenkėme. Vos pradėjęs kopti į kalvą trumpam stabtelėjau atsikvėpti ir Laimą išsiveržė į priekį. Na, nejaugi jo pavargai šūktelio atsigręžus ir taip pat sustojo. Ne, man tiesiog kopianti viršų slysta kojos. Tai nebuvo visiškas melas, nes basos kojos ant žemės tikrai šiek tiek slydo, bet tai nebuvo nesvarbu, nes ji manęs palaukė ir mes kalvos viršūnę pasiekime drauge. Sienis laikrodis vis dar kabojo ant šakos ir vos tik mus pastebėjo, tuo apšaukė mane. Tu dar drįsti čia pasirodyti, niekšelį? Ar taip su draugais elgiamasi? Išbėgi savo lyg patrakęs ir nesirodai net 3 valandas 42 minutės ir 50 sekundžių, o aš čia jaudinuos dėl tavęs. Pasirodai laimingas su merginomis vaikštinėje, visai užmiršęs mane vargšą, kabinintos prakeiktos šakos. Atleisk, aš nepagalvojau.
puoliau atsiprašinėti, kabindamas jį nuo beržų. Nepagalvojau, murmėjo tas mankštindamas kojas. Tai gal supažindinsiu su savo panele, kavalieriau? Taip, tai Laima, bet ji nėra mano panelė. Net pats nustebau, kaip kvailai nuskambėjo mano atsakymas ir pasijutęs nejaukiai stengiausi išvengti Laimos akių. Taip, taip, ji tikrai ne tavo panelė. Argi ši gražuolė galėtų būti tokio storžievio kaip tu, mergina? Atleiskite mano neišauklėtam draugui, panelė Laima, ir leiskite prisistatyti. Aš sieninis laikrodis tik tak tikas, prisistatė jis grakščiai nusilenkdamas visai ne kaip sieninis laikrodis. Malonu susipažinti, ponaitė tik tak tikai, tačiau visiškai bereikalo atsiprašinėti už savo draugą, nes jis yra teisus, atsakė Laima, ištiesdama jam savo rankutę ir tik tak tikas ją pabučiavo. Sieninis, čia pavardė ar pravardė? Kažkodėl piktai pasteiravo jau spės atbėgti Jonas. Tiesą pasakius, tai slapyvardis. Matote, kadangi esu slaptasis agentas, negaliu prisistatinėti savo tikruoju vardu, nes tada turėčiau jūs sunaikinti. Bet kad jau primiktinai reikalaujate, aš jums atskleisiu savo tikrąjį vardą. Vos tik jūs, kaip pridera tikram džentelmenui, prisistatysite. Atšovė jam niekiek nesutrikęs sieninis laikrodis. Ne, ačiū, manęs visai nedomina tavo kvailas vardas, o ir slapyvardis tau labai tinka prie veido. Sumurmėjo nepatenkintas akmuo, slėpdamasis už Laimos kojų. Tai Jonas, bet jis ne visada toks niurzga. Tiesa, vienintelis mano draugas šioje saloje, pristatė akmenį Laimą. Tada prisiminiau, kad ji žadėjo papasakoti apie šią salą. Klausyk, Laima, gal jau paaiškinsi, kas čia per vieta? Gerai, eime, netuščio žordiavo ji. Mes nusileidome į kitą kalvos pusę ir dar kiek paėjome, kol prieš mūsų akis atsivėrė neįtikėtinas vaizdas. Visa žaluma, tarsi kirviu nukirsta, kažkur dingo. O tolyn, kiek akis galėjo įžiūrėti, driekėsi keistas, tarytum negyvas miškas. Net nežinau, ar galėčiau tai pavadinti mišku. Visi medžiai buvo be lapų, panašus vienas į kitą, be galo. Be to, augo taisyklingai išsidėsti ir priminė šachmatų lentą. Žemė čia buvo juoda ir joje išskyrus tuos nudžiuvusius medžius, neaugo jokie kiti augalai. Tai dar ne viskas. Jeigu geriau įsižiūrėsi į ribą, skrindžia tamsos mišką ir mano salą, pastebėsi, kad salos žaluma juda miško link, atkreipė mūsų dėmesį Laima. Iš tikrųjų, geriau įsižiūrės, pastebėjau, kad salos žaluma juda miško link, tačiau netrodė, kad sala plėstusi. Ji judėjo tarsi vientisas kūnas, pati niekiek nesikeisdama. Tai mane nustebino, tačiau kai netikėtai vienas arčiausiai salos krašto buvęs sausuolis ėmė skaidrėti, kol galiausiai išnyko, aš visai sutrikau. Negali būti. Kas čia ką tik įvyko? Sušukau, neslėpdamas nuostabos. Tai sala, ji plaukia. Kitoje jos pusėje pamatytum priešingą vaizdą, paaiškino man Laima. Nesuprantu, kaip sala gali plaukti. Juk čia nėra netgi vandens. Pabandyk įsivaizduoti mažytį lašelį aliejaus vandens stiklinėje. Tai štai mano sala tarsi tas lašelis aliejaus tik plaukia ne vandens stiklinėje, o tamsos miške. Kaip galima plaukti miške? Tai juk neįmanoma. Svarščiau vis dar nenorėdamas patikėti jos žodžiais. Šioje saloje daug kas neįmanoma. Na, bent jau čia viskas kitaip nei tu esi įpratęs. Taip, tikrai, ši vieta labai keista. Galbūt, bet argi taip neįdomiau? Na, kas pirmas pasieks kalvą? Šūktelėjus, stuktelėdama kumščiu man į petį ir nubėgo kalvos link. Aš pasileidau jai pavimui. Tik taktikui su Jonu matyt nepatiko bėgioti ir jie nukėblino kas savo. Nežinia, kiek laiko mes taip lakstėme, nes nei nepastebėjau, kaip pradėjo temti. Na, man jau laikas, netikėtai tarė Laima. Kur, nesupratau aš. Miegoti, jau greitai sutems, o man dar reikia grįžti nemažą dalį kelio iki obels. Argi tikrai gyveni medyje? Paklausiu, abejodamas jo žodžiais. O kodėlgi ne? Ten visai patogu, nusišypsojusi. Tarsi atskleisdama didžiulę paslaptį sužnibždėjo man. Kaip savo nori, bet tuomet leisk tave palydėti. Paprašiau, nes kažkodėl nebenorėjau skirti su savo naujaja drauge. Nereikia. Tau irgi jau laikas miegoti, o ir aš noriu šiek tiek pasivaikščioti vieną. Tikrai? Vyliausi, kad jį jokauja. Taip. Labanakt, Robertai. Saldžių sapnų. Ir nebijok, viskas bus gerai. Tai ištarė ir apsisukusi nubėgo savo bels link. O aš tojau nesuprasdamas, ką man reikėtų dabar daryti ir žvelgiau į ją, taip greitai tolstančią nuo manęs, kol nebegalėjau tamsoje jos įžiūrėti.
Po to nuėjau prie lovos, vis dar stovinčius ant kalvos, galvodamas, kad niekada anksčiau nemačiau tokios mergaitės kaip Laima. Ji buvo graži ir kartu paslaptinga, bet to su ja galėjau linksmai leisti laiką. Staiga man šovė mintis, kad taip ir nepasidomėjau, kaip ji čia atsirado ir kad man vis tiek dar neaišku, kas čia per vieta. Ar aš tikrai numiriau? O gal išprotėjau? Visokios mintys lindo galvon, galų gale pajutau didžiulį nuovargį ir atsiguliau į lovą. Keista buvo miegoti po atviru dangumi, bet malonu. Pabudau nuo švelnaus prisilietimo prie skruosto. Kai pramerkiau akis, išvydau virš savęs palinkusią mamą. Ji kaip visada mėly šypsojosi ir aš jai atsakiau tuo pačiu, tik staiga dingtelėjo mintis, kad mama kaip ir aš mirė, todėl surikau, mama, nejaugi tu numirei? Ką? Nustebo mama ir pradėjo juoktis. Robertai, kodėl turėčiau būti mirusi? Tau tikriausiai prisisapnavo. Šiandien neramiai miegojai. Netgi kalbėjai per miegus. Mes su tėčiu dėl tavęs nerimaujame. Suprantu, kaip tau dabar sunku, bet negalėsi juk visą gyvenimą slėpti šiame kambaryje. Ar nemanai, kad jau reikėtų pasirodyti ir lauke? Ką? Dabar jau aš nieko nebesupratau ir dar bandžiau jai kažką paaiškinti. Bet aš vaikščiau, mama. Aš bėgiojau tarsi viesulas ir mano sieninis laikrodis ir Laima. Tačiau matydamas mamos pilnas gailesčio akis, viską supratau ir nebeištvėriau. Pajutau, kaip akise kaupėsi ašaros ir viena po kitos gėdingai rieda skruostai žemyn. Tikrai niekiek neapsidžiaugiau, jog esu gyvas, atvirkščiai dabar jaučiausi tarsi sapnuočiau košmarą, iš kurio negaliu pabusti. Mama apkabino mane ir kai liovusi žliumti mažas vaikas, nušluošiusi ašaras pabučiavo į kaktą. Mes kartu įveiksime viską, pamatysi, Robertai, viskas bus gerai. Mamos balsas ramino ir aš pasijutau geriau, matydamas jos susirūpinusi ir liūdną veidą, netgi stengiau išspausti šypseną. Taip jau geriau, atsiduso mama, irgi nusišypsodama. O dabar papasakok, ką sapnavai, nes net neįsivaizduoju, kaip tavo sieninis laikrodis atsidūrė prie kambario durų. Jeigu jis jau taip įkyrėjo, kad nusprendė jį sudaužyti, tai aš jį išnešiu, gerai? Ką? Ne, tegul būna. Aš prie jo pripratau. Beje, nėra jis jau toks įkyrus. Na, gal tik kartais. Pasakiau ir pradėjau juoktis, nes prisiminiau, kaip mano sapne jis purkštavo pakabintas ant beržo šakos. Tas prisiminimas taip užvaldė, jog nebegalėjau susilaikyti mane užliejusio juoko bangos. Mama žiūrėjo nustebusi ir nieko nesuprasdama, bet mano juokas greitai užkrėtė ir ją. Juokėmės taip, lyg visą amžinybę nebūtume juokėsi ir jau niekas nebebuvo svarbu. Netgi tai, dėl ko juokėmės. Trečias skyrius. Sveikas sugrįžęs. Po tos nakties, kai susapnau tą keistą sapną, praėjo savaitę. Kiekvieną vakarą prisimindavau jį su visomis smulkmenomis ir kartais net atrodydavo, kad kojomis jaučiu gaivę upelio vėsą. Dažnai netgi įsignybdavau į kojas, kad įsitikinčiau, jog jos jau nieko nebegali jausti. Ir visada tas pat. Geriau jau jos skaudėtų. Tikrai ištverčiau bet kokį skausmą. Geriau jau nepakeliamas skausmas, nei kojos virtusios dviem mėsingomis, tarsi prisiūtomis prie mano liemens ir jau nebereikalingomis, negyvomis ataugomis. Nusivylęs savo padėtimi dažnai taip pagalvodavau. Mama šiandien bandė praskaidinti man nuotaiką, norėdama išsivilioti į lauką, bet aš sutikau sėsti į neįgaliojo vežimėlį ir pasirodyti laukę tik naktį. Tačiau ir naktį sutikome keletą žmonių, kurie į mane pasižiūrėdavo su tokiu gailesčiu, jog pykindavo ir norėdavo sivemti nuo tos jų užuojautos. Gal jie mano, kad aš per mažai savęs gailiuosi? Klausdavau mintyse savęs. Man jų gailestis visiškai nereikalingas. Žinau, kodėl jie manęs gailis. Jie bijo, kad kažkas panašaus gali nutikti ir jiems, ir jie visiškai bejėgiai ką nors pakeisti. Kažin, ar bent vienas jų būtų išdrįsęs bent pabandyti įlipti velnio špygą. Abejoju. Mačiau tai bandydamas save paguosti. Sieninis laikrodis rodė 2 valandą ryto, bet man vis tiek nesinorėjo miego. O kam norėtųsi po tokio naktinio pasivaikščiojimo? Įvairios mintys plėšėsi, kaip įmanydamos siekdamos patraukti mano dėmesį ir neleidamos man pailsėti. Tačiau galiausiai užmigau. Pažadino tylus kikenimas, bet pamaniau, kad dar sapnuoju ir tik apgraibomis timptelėjau antklodę, kuri buvo šiek tiek nuslydusi. Kikenimas liovėsi, bet antklodė, veikime kažkokios jėgos, vėl pradėjo slysti nuo manęs. Tu toks mielas, kai miegi? Išgirdau pažįstamą balsą ir vos neatsisėdau iš nuostabos. Tryniau ranką užmiegotas akis ir dairiausi nieko nesuprasdamas, kol susivokiau, kur aš ir kas čia mane žadina.
Aš ir vėl sapnavau, padžvada, bet sapnas kaip ir tą kartą buvo toks pat tikroviškas. Nužvelgiau jau pažįstamą gamtovaizdį ir pastebėjau už lovos kojūgalio bandančią pasislėpti laimą, kuri tikriausiai ir timptelėjo antklodę. Dar kiek pasitryniau akis ir užsitempęs ant savęs antklodę, vėl užsimerkiau tikėdamasis pabusti iš tikro. Jau pabudai miegaliau, ar nemanai, kad laikas keltis, o tai pramiegosi visą dieną? Vėl žadino mane laimą, mano kvailame sapne. Aš nejaučiau jokio noro sapnuoti šį sapną, todėl neatsimerkęs sušukau. Atstokite, palikite mane ramybėje. Tai tik sapnas, tik prakeiktas sapnas. Kartojau pats sau bandydamas pabusti ir taip ištrūkti iš šio sapno. Kas to? Iš pradžių tarsi iš niekur atsirandi, paskui dingsti visai savaitį, o vėl apsireiškęs apšauki mane. Argi aš tau padariau kažką blogo? Gal pyksti, kad tada taip pabėgau? Nedavė ramybės mano pasąmonės sukurtas merginos vaizdinys vardu Laima, bet aš vis tiek nesikėliau, tikėdamasis, kad sapnas tuoj baigsis ir aš pabūsiu. Tačiau staiga kažkas ant manęs užšoko ir ėmė rėkti. Gelbėkitės, kas galite, skęsta, moterys ir vaikai pirmi, nagi visi į gelbėjimosi valtį. Tuomet ant mano lovos užšoko dar kažkas, tik kur kas sunkesnis ir suriko. Klausau, kapitone, moterys ir vaikai pirmi. Iškelt burės, mums reikia pasiekti krantą, kol neužklupa audra, nes ši gelda gali apvirsti nuo menkiausio vėjo gūsio, o ką jau kalbėti apie audrą, vėl šaukė pirmasis balsas. Bet kapitone, argi nebuvo neseniai skirtos lėšos mūsų laivui atnaujinti ir naujoms gelbėjimosi valtims pirkti, paklausė dar vienas balsas. Netaušk nieko junga, tos lėšos nuskendo anksčiau nei šis supuvęs laivas, o dabar verčiau kelk burės arba nuskęsim ir mes. Atsakė jam kapitonas ir staiga tiedu plėšte nuplėšė nuo manęs antklodę. Tačiau aš neatsimerkiau, o tik susigūžiau ir pirštais užsikimšau ausis. Bet vis tiek girdėjau, kaip kapitonas šaukė. Ne, mes neišsigelbėsim, valtis pernelyg sunki. Mes privalome atsikratyti viso nereikalingo svorio. Iš karto pajutau, kaip šešios rankos bando mane išversti iš lovos ir to man jau buvo per daug. Staigiai pašaukau, norėdamas šaukti, kad jie paliktų mane ramybėje, bet ta akimirka mane apliejo stipri vandens srovė ir aš vos neišvirtau iš tikrų tikriausios burinės valties. Viskas, ką be pasakiau, buvo ne tai, ką ketinau pasakyti, o pasakiau kažką panašaus į tai. Ką? Mes plaukėm? Mes tikrai plaukėm? Aš stovėjau, bet man tai jau neberūpėjo, nes stovėjau ne lovoje, o tikrų tikriausioje valtyje, su bure ir irklais, valtyje, kurią kiek akis užmatė su po stipriai banguojantis vanduo. Valtyje, kaip ir numaniau, be manęs dar sėdėjo Laima ir Jonas, tačiau nesitikėjau, jog sieninis laikrodis striksėtų po valtį lyg koks piratas iš pasakų, mojuodamas kardu ir užsirišęs vieną akį. Ponas, mūsų valtis per sunki, todėl jums joje nebėra vietos. Atleiskite, bet esu priverstas jūs išmesti. Leidžiu rinktis, arba jūs, kaip tikras džentelmenas, pasiaukoti dėl šios damos gyvybės, arba aš jūs persmigsiu šiuo kardu ir išmesiu, šaukė man virtęs piratus sieninis laikrodis. Nesąmonė, tai tik kvailas sapnas, surikau aš. Taip dar geriau, jeigu manai, kad tai sapnas, vadinasi, neatsisakysi šaukti iš valties į vandenį. Ne, tai nesapnas, tai košmaras. Aš manau, kad patyrei šoką ir nebesupranti, kas čia vyksta, todėl man teks tave nusmeigti, pasakė sieninis laikrodis ir ėmė grėsmingai mojuodamas kardu artintis manęs link. Palikite mane ramybė, išrėžiau jiems šokdamas į kitą valties pusę. Valtis įsisupo ir aš neišlaikęs pusiausvyros drėbiausi tiesiai Laimai po kojomis, o sieninis laikrodis vos neiškrito iš valties ir tik paskutinę akimirką spėjo užsikabinti už valties krašto. Tas beprotis mus visus pražudys, pravirko Laima. Nesijaudinkite, panelė, aš tuoj jį prismeigsiu arba aš ne šito laivo kapitonas, klykė į valtį atgal besiropšdamas laikrodis. Eikit jūs visi velniop, aš tuo jums įrodysiu, kad tai tik kvailas sapnas. Sušukau ir šokau iš valties. Tikėjausi pabusti arba blogiausiu atveju išsimaudyti, bet tikrai nesitikėjau plotis ant žolės. Nes vanduo staiga kažkur dingo ir aš lyg maišas drebiausi ant žemės. Smarkiai nesusižeidžiau, tik susitrenkiau kelią ir nusibrozdinau alkūnės. Kad atsistojau, pamačiau, kad viskas aplinkui yra taip, kaip ir buvo anksčiau. O ant lovos suvirtę mano sapno draugai plyšoja jokais. Sveikas sugrįžęs. Ar jau įstikinai, kad nemėgi? Paklausė manęs Laima. Argi tai įmanoma realiame gyvenime? Argi tai iš vis įmanoma? Žinau, kas tai. Aš išprotėjau, kalbėjau labiau su savimi nei su jais. Tu tikrai beprotis, jeigu dar nepatikėjai, jog visa tai tikra. Tau sunku suprasti, nes tai, kas tau atsitiko, iš tikrųjų ir yra neįmanoma. Ir aš pati negalėjau ir negaliu suvokti to, kaip tu čia patekai, pyktelėjo jį. Gerai, aš tau paaiškinsiu, kas čia per vieta. Pirmą kartą nenorėjau visko tau atskleisti, nes tikrai neįsivaizduoju, kaip pavyko tau čia patekti ir todėl nemaniau, kad kada nors dar be pasimatysime. Maniau, kad bus geriau, jeigu nieko nežinosi ir pabudęs manysi, jog sapnavai. Suprask, tu dabar visai kitame pasaulyje ir tikrai nesapnuoji.
Prisimeni tamsos mišką. Tie mėgantis medžiai, tai žmonės, tokie kaip tu. Tų medžių dėka jūs galite sapnuoti, nes jie tarsi kiekvieno jūsų jungti su šiuo pasauliu. Matai, mano pasaulis tai miego pasaulis. Ir kai jūs mėgate savo pasaulyje, tai manajame bundite ir sapnuojate, bet negalite, na bent jau aš taip maniau, kad negalite patekti į šį pasaulį. Klausiausi jos ir negalėjau tuo patikėti. O kas galėtų? Visą tai skambėjo tarsi niekada anksčiau negirdėta pasaka. Buvo labai įdomu, tačiau absoliučiai neįtikėtina. Argi tai įmanoma? Išreiškiau savo abejonės garsiai. Ne, tai neįmanoma. Bet tai kaip matai atsitiko ir tu turėtum būti laimingiausias žmogus abiejose pasauliuose, nes tu vienintelis gali būti ir čia, ir ten. Ji kalbėjo taip įtikinamai, jog galiausiai ėmiau tuo tikėti, bet to juk viską mačiau savo akimis. Jis gal ir galėjo čia atsibelsti, bet kaip miego pasaulyje atsirado šis klounas su rodyklėmis, aš neįsivaizduoju, juk laikrodžiai nemiega, o gal miega, kas jie, kaip ten yra, pagaliau gavęs progais įterpė Jonas. Ne, mes nemiegame, nei nenumanau, kaip čia patekau, bet man tas ir nerūpi, svarbiausia, kad tik vėl nereikėtų grįžti ir būti pakabintam ant sienos be teisės judėti. Ir iš tikro, kaip čia pateko sieninis laikrodis, paklausiau Laimos. Nesu tikra, bet manau, kad kartu stumi kaip ir lova. Bet kodėl tada lova tokia kaip ir mano pasaulyje? Manai, aš visą žinę. Man visą tai nauja kaip ir tau, pasimetė jį. Gerai, o kaip tada sala virto vandenyno, o mano lova valtimi? Net lyžau aš. Na tai visai paprasta, ši sala kaip ir daugelis kitų yra sudaryta iš svajonių, kurias žmonės susikuria, kai nemiega. Ir todėl čia įmanoma viskas, na bent jau kurį laiką. Tiesiog reikia pasitelkti vaizduoti ir tiek, paaiškino į man. Vadinasi, čia tu sugalvojai man iškrėsti šį pokštą, paklausiau šiek tiek dar pykdamas, nes vis dar perštėjo nubrozdintas alkūnės. Tiesą pasakius, tai buvo tik taktiko idėja, o aš tik padėjau ją įgyvendinti, bet to viskas vyko spontaniškai, mes to visai neplanavome. Kuo dabar visi sužiūrėt į mane? Taip, tai buvo mano idėja, reikėjogi tave kažkaip patvesti į protą, o paskui dar būtum pramiegojęs galbūt vienintelę galimybę iš arčiau susipažinti su šiuo nuostabiu pasauliu, pradėjo teisintis tas. Sakyk, o aš galėčiau kaip tu ką nors sukurti, staiga parūpo man. Na, jeigu nepabandysi, tai ir nesužinosi, paragino mane Laima eksperimentui. Ką aš turėčiau daryti? Pabandyk užsimerkti ir sakyti abrakadabra, abrakadabra. Pažiūrėsime, gal kas ir pavyks. Gavau patarimą ir jo pasinaudojau. Užsimerkiau ir tarytum koks burtininkas ar šamanas pradėjau kartoti. Abrakadabra, abrakadabra. Bet to įliojausi, nes išgirdau, kaip jie visi tyliai kikena. O kai atsimerkiau, tai tie niekšeliai pradėjo juoktis balsu. Visai nejuokinga, pasipiktino aš, jog taip lengvai buvo apgautas. Ne, ne, tu tęsk, nes man atrodo, kad aš jau mačiau, kaip tavo lova pradėjo virsti drambliu. Erzino mane Jonas. Atleis. Tai tik nekaltas pokštas. Na, bet jeigu iš tiesų nori pabandyti ką nors sukurti, tai tiesiog įsivaizduok. Paskui spragtelk pirštais ir viskas. Atsiprašė manęs Laima ir paaiškino, ką reikia išties daryti. Vėl užsimerkiau ir pradėjau galvoti, ką čia įsivaizdavus. O sugalvojęs spragtelėjau pirštais, kaip jį ir mokė. Vos tik tai padariau, išgirdau skardų juoką ir pagalvojau, kad šiandien jau užteks iš manęs tyčiotis. Tačiau, kai tik atsimerkiau, pats pratrūkau juokais. Vis dėlto mano vaizduotė suveikė ir dabar priešais mane stovėjo paraudonavusi iš pykčio Laima, kurios ausys buvo nutįsusios iki žemės, o nosis kilo aukštyn lyg antena. Mano sieninis laikrodis su Jonu juokėsi net parkritę ant žemės, o iš Laimos akių galėjau suprasti, jog šiek tiek perlenkiau. Bet aš vis tiek negalėjau susilaikyti, nes juokės. Tai visai nejuokinga. Na greičiau, spragtelk pirštais, nes šį žaidimą galima žaisti ir dviese, sušuko ji perspėdama mane, jog irgi turi gerą vaizduoti ir aš vis dar juokdamasis kuo greičiau spragtelėjau pirštais, nes visai nenorėjau, kad ir man atsitiktų kažkas panašaus. Atleisk, tiesiog mano vaizduotė nevaldoma, bandžiau pasiteisinti. Tikrai, tuomet stenkis kuo rečiau spragsėti pirštais, o geriausia būtų, jei iš vis nebespragsėtum, suriko ji, jau atgavusi savo ankstesnę išvaizdą. Jei matyti nepatiko, kad aš kaip ir jį galiu kurti, bet čia man staiga dingtelio puikiai mintis ir aš spragtelėjęs pirštai sušukau. Laima, neatsilik, pagauk mane jei gali. Pasinegalėjau patikėti, kad man šovė tokia nuostabi idėja. Išsiauginau sparnus tarsi koks erelis ir pakilau į dangų. Iš pradžių dar kiek nevikriai plasnau savo susikurtais sparnais, bet greitai pripratau mojuoti jais. Netrukus prisijungė ir Laima. Mes skraidėme ir tai buvo nepakartojama. Aš visada svajojau pažaisti gaudynę su debesimis, bent kartą juos paliesti ir dabar lėkiau tiesiai aukštyn, kad prie jų prisijungčiau. Laima skrido paskui mane ir kai mane prisijojo paklausė. Kur skrendi? Neužmiršk, kad mes negalime išskristi už salos ribų, nes virš tamsos miško vaizduoti neveikia. Taip, gerai, lekiam pažaisim su debesimis, atsakiau jai pernelyg nesigilindamas, ką ji man sakė.
Tavo vaizduotė tikrai nevaldoma, sušuko ji paralenkdama mane. Mes skraidėme tarp debesų ir visiškai nejautėme laiko tėkmės, bet galiausiai pavargome ir nusklendėme žemyn. Klausyk, Laima, jeigu tavo sala plaukia naikindama medžius vienoje pusėje ir kurdama juos kitoje, tai kaip žmonės be medžių? Netikėtai be sklęsdama žemyn, paklausiau Laimos. Mano sala nieko nenaikina, jis sklendžia virš medžių, bet taip, jog susidaro iliuzija, jog naikina ar kuria, paaiškino ji man. Bet tu tik pažiūrėk, tamsos miškas net iš tiek aukštai atrodo beribis. Nežinau, ar jis beribis, bet tikrai neteko matyti jo pabaigos. Žinau tik, kad kažkur toli turi būti ir daugiau tokių salų kaip ši. Tačiau nieko nematyti, nepatikėjau aš. Taip, mano sala dabar vieniša, bet kartais salos praplaukia netolies ir aš galiu aplankyti ką nors kitoje saloje. Jeigu tik joje kas nors gyvena. Linksmiausia, kai salos susiduria su mano sala ir susijungia į vieną, nes tuomet mano sala padidėja. Taip atsitiko su Jono salike ir jis prisijungė prie mano salos. Tavo pasaulis nuostabus, jis tarsi gyva svajonė, tarsi pasaka. Kalbėjau susižavėjęs Laimos pasauliu ir jau nebenu vėl grįžti į savąjį. Tačiau sutemus nieko kito neliko, kaip užmigti ir vėl pabusti savo kambaryje, kuris buvo mano mažas ir man visai nepatinkantis pasauliukas. Tačiau pabudęs savo pasaulį nuo šiol visada turėsiu viltį, kad kurią nors naktį vėl pateksiu į miego pasaulį pas Laimą. Ir tai mane ramina.